Tai sveiki visi, mes šiandien vėl mašysime labai kitus spalvų mišinius. Dabar mes padėsime su raudona ir rožinė. Maišom. Pala, kas čia gavus? Nieko nesuprantu. Oi, palaukit. Kažką turi pati. Gerai, tai mes maišom ir kol gaus kažkokia spalva. Tai, kokia čia spalva gavosi? Tamsi. Kažkokia tamsi rožinė. Nežinau, dabar žydra su salotinė. Pagaliau salotinį, nauja salva. Kodėl dabar ne taip? Kas čia įvyko? Gerai. Kodėl čia ne taip maišosi spalvos, negu vakar prieš video, nes nieko nesuprantu. Ar aš čia kažką blogo darau? Jola. Gerai, maišo. Juoda. Maišo. Kai mes gausim spalvą. Ar kažkui gavom čia spalvą. Ar vėl tas mint žolelių. Arba mint grynų. Tai va. Dabar. Ką maišo? Auksinė. Gerai, tai auksinė su žalia. O čia žalia, jo, žalia. O ne, žalia. Ką čia taip sako? Nu, žalios totelis. Žalės totelį taip sako, žalės totelį. Kas čia dabar? Žalia tik dingsta. Kas čia vyksta, tai aš nesu. A mes iš viso liejam. Juoda. Gerai. O salotinė. Kaip ir čia. Ar čia salotinė. O dabar tamsi violetinė su žydra. Čia labai keista. Mišinys dar retos spalvos. Gerai. Ir čia nedink šito žydra. Kaip anksčiau reikia ten to kečupo maisto. Dabar maišom. Kol gausim spalvą. Turbūt, kad mes jau gavom. Oi, kas čia buvo. Ok. Gal čia. Kažkokie. Ne, dar kažkodėl reikia mažyti. Maišom. Gavom turbūt spalvą. Gavom. Žydrą. Nu, sajant. Nežinau, dabar tai vakaras jau nėra sars. Tai irgi nežinau. Dabar žalias raudona. Aš irgi nežinau, jūs galėsit irgi suprasti. Nu, kodėl nes šiandien netaip maišosi? Kaip aš noriu. Aš nieko nespažiu, kažkas čia viskas. Aš nu, dabar čia atrodo kaip skrandis. O gal čia kažkokia gaus. Kruda. Ar čia nebuvo prie to video? Nežinau. O dabar tai nesupratu, ką aš čia sukūrėjau. Abūdų šitie bus keisti. Čia violetinė ir kažkaip spalva. Tamsi mėlyna. Mes maišom. Maša
Oi, tamsiai violetinė. O dabar auksinė. Ir tamsiai geltona. Auksinė su tamsiai geltona. Na greitai, tamsiai geltona su auksinė. Ar čia kažką blogo padarau? Ką? Nieko nesuprantu. Airbrush. Normal. Va. Čia galima kažką patidinti. Buvo. Ne, nežinau. Dabar mes šysime ir kova čia gerai. Ką čia gavosi spalva? Nesigavosi. Nu kas čia vyksta šitų smodžių? Gerai. Dabar mes maišom. Ir kai gavom tokia kaip, nežinau, sūrė spalva. Ir va taip. Ir tada finalas. Ja. Visą sumaišyti spalvą teatrį. Čia vietas vidaus, jau. Aš nu čia niekas spalvą. Nu tai viso gero.